Ką tu? Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, čia laida Ką tu ir prie mikrofono su aš ir Tautė Gutauskaitė, o kartu su manimi šiandien studijoje nekilnojamo turto specialistė ir investicinių projektų vadovė Gabrielė Gegevičiūtė. Labas, Gabrielė. Labas. Kaip sugalvojai siekti karjeros NT srityje? Iš tikrųjų, viskas nutiko netikėtai ir netyčia. Antrame kurse studijuodama į SM, supratau, kad jau noriu vasarą nebedirbti kažkur kavinėse. Ir noriu jau eiti to verslo keliu. Ir išsiunčiau tada daugybę CV į darbo pozicijas tuometinės. Niekas į darbą manęs nepriėmė ir teko ją rinktis praktiką. Tai praktikos pasiūlymų gavau tą vasarą labai daug. Ir į pirmą pokalbį, kurį susitariau nueiti, tai buvo viena didžiausių konsultacijų bendrovė Lietuvoje. Jų ofisas tuo metu buvo Gedimino prospekte. Atėjusi darbo pokalbį, praktikos pokalbį, nieko nesupratau, ką jie tenais daro, bet viskas atrodė labai rimtai, labai solidžiai. Tai nusprendžiau, kad daugiau pokalbių eiti nenori niekur kitur, tai ten iš karto ir sutarėm, kad atliksiu praktiką. Ir taip atlikus praktiką, mane po to įdarbino ir pradėjau dirbti. Ir pradėjus dirbti, aišku, ir praktikos metu gauni tokias įvairias pačias nemaloniausias užduotis, techninės užduotis. Tai iš tikrųjų užtruko gal kokį pusę metų, kad suprašiau, kad čia jau tikrai mano dalykas, bet išsigryninau tai, kad man smagu dirbti su objektais ir daiktais, kurie turi fizinę formą. Ir nekilnojamas turtas turi tą savo fizinę formą ir gali ją paliesti. Ir iš tikrųjų tas investicijų pasaulis nekilnojamo turto labai žavus, su daugybė charizmatiškų asmenybių, dideliais pinigais, atsakomybėm, iššūkiais suviliojo mane. Mhm. Ką svarbiausia žinoti, norint bent jau susigaudyti nekilnojamo turto ir tuo pačiu investicijų į jį pasaulyje, nežinau, kokių turi patarimų arba kaip tau pavyko toje vat, pačioje pradžioje, kai pasakai, susigaudyti, kaip čia, kur čia, kas čia? Mhm. Tai pradžia tai yra ekonomika, tikriausiai. Čia ir iš studijų metų, ir domintis ekonomika, tu turi tos pagrindus, kurie tau leidžia šiek tiek susidaryti bendrą vaizdą, o apie patį nekilnojamą turtą. Kai jau eini į komercinį nekilnojamą turtą, jisai turi labai daug savo sąvokų ir savo niuansų. Tai ten viską turi mokytis. Yra atskiri žodinėliai, yra atskiros sąvokos, atskiros skaičiuoklės, atskiros formulės, kurias tu tiesiog turi išmokti ir žinoti. O tada viskas vyko labai organiškai stebint savo buvusią vadovę. Jis tau duoda užduotis, duoda know-how perduoda, pasidalina informaciją, kažką žiūri, kaip jinai daro, su kitais rinkos ekspertais šnekėsi, tai pradžiūrėtų tiesiog esi stebėtojas, kol pradedi susigaudyti, kas prie ko, kur, kame ir kaip, o tada, kai jau tos pagrindus turi, gilinėsi toliau, skaitai vairius tarptautinius straipsnius, yra daug vadovėlių nekilnojamo turto parašyta, tai galima papildomai skaityti, bet realiai tik dirbant sukaupi tą bagažą, kad suprastum, kur eini, kas vyksta, kokios yra tendencijos ir tikriausiai tik po kokių 6 metų dirbant jau supratau, kad galiu duoti savo įžvalgas ir jos yra unikalios ir na, mano. Tai 6 metai ir tada jau gali ir specialistų savo vadinti, ir ekspertų, ir na, tiesiog, kaip sakai, bent jau susigaudyti. Gerai, tai ar aš investuoju, jeigu perku butą, tarkim, sau, imu paskolą ir perku būtą ir tam būte gyvenu, jį įsirengiu, o gal jis ten įrengtas, bet ar tai skaitos investicija? Ačiū, kad skaitos, nes savo tam tikrą kapitalą, ką naudojate pradiniam įnašui, tai yra jūsų pinigai, jūs juos investavote, pasirinkote nekilnojamą turtą. Tai taip, tai yra investicija. Aišku, žiūrint iš investicinės perspektyvos, tai galbūt nėra pati pelningiausia investicija, dėl to, kad vidutiniškai būtai, kurie yra skirti nuomai, uždirba tarp 5-5,5%, bet čia tada, kada nuomojate kitiems žmonėms. Kai pas gyvenate, tiesiog patirėte, kad per tam tikrą ilgą laikotarpį, jeigu tą būtą laikote 20-30 metų, jo vertė pakyla. Tai čia tikrai yra investicinis objektas. Gerai, man atrodo, bent jau mūsų klausytojai žinos, kad jeigu nusipirko būtą, tai dabar ir investuoja, bent jau savo ateitį, tai tikrai ir dabartį. Šiuo metu dirbi kaip investicinių projektų vadovė. Kas tai per pareigos, kokius tau reikia reikalus tvarkyti, kokius dokumentus žiūrėti, ar iš visi laisvai dirbi be dokumentų? Oi, tai aišku, kad su daugybė dokumentų, o investicijų vadovas, ką daro,
aš dirbu turto valdymo kompanijoje, tai reiškia, kad mes pritraukiam kapitalą iš investuotojų. Tai gali būti privatus investuotojai, gali būti pensijų fondai, gali būti draudimo kompanijos, family office'ai. Mes gauname kapitalą, sukūrėme nekilnojamo turto strategiją ir tada arba vystome, arba perkame komercinį nekilnojamą turtą. Tai projektų vadovas, investicinių projektų vadovas, jisai yra fondo smaigalyje ir jis arba renkasi žemės, kur vystis objektus, arba perka jau pastatytus objektus. Tai mano atveju paskutinius 3 metus pirkau logistikos centrus ir sandėlius per Baltijos šalis. Tai mano standartinė diena dažniausiai būna, kad reikia pasidaryti, arba tas 3 metų perspektyvoje, reikia pasidaryti didžiulį sąrašą Excel arba ne Excel su visais objektais, kas yra rinkoje, gauni iš brokerių, ieškai pati ir taip toliau, tada susisieki su savininkais, kažkas nori parduoti, kažkas nenori parduoti, tai tie, kurie nori parduoti, su jais pradedi derėtis. Siunti pasiūlymus, gauni atsakymus, jeigu viskas įvyksta sklandžiai, perini į įsigijimo procesą, o ten jau tada yra auditais, teisininkų sutartis, komercinės sutartis, labai daug detalių, labai daug dalykų, bet jeigu viskas sėkmingai pavyksta, įsigijo objektą. Tokie procesai užtrunka nuo 6 iki 12 mėnesių, tai yra iš tikrųjų labai ilgi maratonai, kur tu turi išlaikyti kantrybę. Mhm. Kokie, vat, paminėjai iš tikrųjų paskutinių sakinių, kad yra tas bėgi maratona ir aš manyčiau, kad tai vienas iš sunkumų, bet kokių dar sunkumų yra tokiame darbe, su kuo susiduri ir kas visus tos sunkumus atperka? Mhm. Sunkumo daug yra, iš tikrųjų labai daug streso, labai vyriška industrija, ypač komercinio nekilnojamo turto investicijų industrija, nežinau, tikriausiai kokie 95% ten dirba vyrai. Ir dirba vyresni vyrai nuo 40 ir viršų ir tie savininkai dažniausiai būna privatus asmenys arba aišku ir kompanijos. Tai atlaikyti tam tikrą lyties stereotipą yra irgi toksai momentas, plus yra amžiaus skirtumas. Man yra 30 metų, dažniausiai visiems kitiems industrijoje yra šiek tiek daugiau, arba ne šiek tiek. Tai tu turi įrodyti savo profesionalumu, kad tu sugebi supranti, apie ką tu kalbi, ir sėdėti prie stalo kaip lygų su lygiu. Tai čia yra labai sudėtinga užduotis, bet jeigu tavo psichologinis pasiruošimas ir nusiteikimas yra teisingas, viskas yra įmanoma. Tai aš suprantu, kad vat, ką kalbis apie lyčių pasiskirstimą netolygų ir apie tam tikrą ekspertiškumą, kai imi metus. Ar pati dabar žiūri į jaunesnius kolegas iš aukšto, kaip į tave galbūt žiūri tie, kurie, kaip sakai, vyrai, 40-mečiai, 50-mečiai? Ar visgi nabandai suprasti, kad aš irgi buvau ta 22 metų, 25 metų, 27 metų jauna NT specialistė ir dabar turėčiau atlaidžiau žiūrėti į tuos jaunesnius kolegas? Aš tai manau, kad aš su tokiu tam tikrų rūpesčių žiūriu juos į tuos jaunesnius kolegas, dėl to, kad atsimenu savo laikotarpį ir tuo metu niekas prie tave šalia nesėdi ir už rankos nelaiko. Ar gauni užduotį, reikia kapstytis pačiam dažniausiai ieškoti atsakymų ir padaryti ir dar padaryti be klaidų ir greitai. Tai aš jau su tam tikra empatija žiūriu į tuos jaunesnius kolegas ir jeigu tik galiu padėti, tai stengiuosi padėti. O su vyresniais kaip išlaužiai tą, ar ne, kažkokį bendravimo kodą, ar kaip vat, bendrauti su vyresniais žmonėm, kurie galbūt kartais žiūri į tave kaip, ai, nu tu jauniklis dar, nu ką tu čia išmanai? Kaip išlaužti tą vat kodą su jais bendrauti? Nežinau, ar yra tam tikras receptas ar kodas. Aš manau, kad viskas ateina per bendravimo laikotarpį. Nes čia yra toks stereotipas, kad jaunas galbūt ir neprofesionalus žmogus arba neturi tiek daug patirties, kiek aš turiu. Jeigu tu bendrauji su žmogumi ir susitikai vieną kartą, antrą kartą, trečią kartą ir su juo kalbė apie ekonomiką, rinką, objektą, pajamas, atsiperkamumus, gražas, jis supranta, kad tu gaudaisi dalykuose ir tas stereotipas po trupučiuką išblėsta. Mhm. Tai iš tikrųjų, ar reikėtų spręsti apie NT specialistą arba NT rinkoje apskritai dirbantį žmogų iš to, kiek laiko jisai pradirbo, ar geriau iš to, kaip jis išmano tą dalyką?
laikas nėra vienintelis rodiklis, gali dirbti ir daug metų ir galbūt ir nieko neišmanyti. Čia tikriausiai nėra tiesioginės koreliacijos. Ekspertiškumas ateina iš tavo patirties ir tavo įvykdytų sandorių. Tai pavyzdžiui, aš Baltijos šalyse esu atlikusi komercinių nekilnojamo turto investicijų sandorių už 220 milijonų eurų per tuos visus metus nuo 2015 metų. Tai per tą patirtį ateina ekspertiškumas. Jeigu tu stovėsi vietoj ir nieko nedarysi, tai tikriausiai tu to ekspertiškumo nesusirinksi. Ar pati investuoji nekilnojamą turtą? Nežinau, mes čia šiek tiek pakalbėjom, kad investicija visai gerai, jeigu perki pats būtų, arba na, bet kokį nekilnojamą turtą savo arba vat, nuomai, o pati? Pati investuoju, bet netiesiogiai į nekilnojamą turtą, bet per reitus, tos vadinamuosius, real estate investment trust. Tai čia kaip akcijose yra ETF-ai, akcijų indeksai, tai lygiai taip pat ir nekilnojamo turto tam tikros kompanijos, jos yra listinguotos ir tu gali jų pirkti akcijų, o už tų kompanijų stovi tokie patys žmonės kaip aš ir perka komercinį nekilnojamo turtą. Tiesiog tavo prieiga ir įėjimo biletas yra šiek tiek mažesnis. Kaip tau tai atsiperka? Graža, tiesioginė graža. Kiek tai pinigai turiu omeny. Taip. Ar ne? Tai skaičiuojama per metus kažkokia ta graža, ar ne? Čia kaip akcijų biržose, tu gali prisijungti ir nusipirkti grinai kompanijų, kurios dirba su komerciniu nekilnojamu, nebūtinai su komerciniu, gali būti ir gyvenamasis nekilnojamas turtas nuomai. Jos perka nekilnojamą turtą, sugeneruoja gražą, moka dividendus arba nemoka dividendų, ten jau nuo kompanijų priklauso, bet tai yra kaip standartinė akcija. Jeigu tu prekiauji arba perki akcijų biržoje, tai gali nusipirkti ir tokių labai specifinių akcijų. Mm. Kokia yra ta vat... Daug kalbėjo apie komercinį nekilnojamą turtą, nes pati su tuo dirbi. Koks yra geras komercinis nuomininkas? Ta prasme, kokia gera yra įmonė, kuri išsinuomoja tam tikrą komercinį NT, ar jinai turi ilgai būti, ilgą sutartį pasirašyti, nežinau, ten 10 metų, 20 metų, kaip viskas vyksta, kas yra geras tas vat, klientas? Geras klientas, geras nuomininkas yra ta kompanija, kuri yra finansiškai stipri, tai turi pelnus savo kompanijoje. Labai gerai, jeigu už tos kompanijos stovi užsienietišką, na, motininę kompaniją, tada tai gaunasi, kad vietinė kompanija turi garantiją iš viršaus ir iš toliau iš užsienio. Tai priduoda stabilumo ir... Žinoma, kuo ilgesnis kontraktas mums kaip nekilnojamo turto savininkams, kurie turi savo turtus, yra tuo geriau, tuo palankiau. Ką NT pasaulyje, jeigu galėtum, pakeistum? Ką pakeisčiau? Wow. Leidžiu pasvajoti. Oho. Niekada savo neleidžiu taip svajoti, nes pakankamai esu racionali, čia toksai sudėtingas klausimas. Tai galima ir racionaliai paskaičiuoti, ar ne, tokį dalyką? Ko norėčiau, kas padėtų Baltijos šalims, kadangi turime labai stiprų komercinio nekilnojamo turto fondų bazę, turime didelę bazę, ir tos komercinio nekilnojamo turto kompanijos, jos tarp savęs turėtų keistis objektais, pirkti, parduoti, bet kadangi mes turime labai mažą rinką ir tų objektų naujų rinką yra pateikiama sąlyginai mažai, tai tam tikros kompanijos ir tam tikri fondai yra linkę tos savo daiktus, kuriuos jau nusipirko, yra pasilikti savo, sujungti kelis fondus. Tai vat aš norėčiau, manoma, būtų tokia svajonė, kad pasibaigus fondo terminu tie objektai papultų į rinką ir kitos kompanijos galėtų jos nusipirkti ir tada grįžtume prie tokios labiau tobulos ekonomikos. Žodžiu, tobulinti ekonomiką yra Gabrielės svajonė. Kokių dar svajonių turi savo ateičiai, žiūrint į savo darbo perspektyvas, ar, nežinau, turėti daugiau laiko pasvajoti, nežinau, pailsėti, pakeliauti, ar, nežinau, kaip tik lipti, ar ne, tom karjeros kopečiam, arba Lietuvoje dažniau vadinam karjeros laiptais? Mm. Manau, kad išlaikyti darbo ir poilsio balansą yra labai svarbu, kad neperdegtum, ypač šiuometiniai mūsų visuomeniai. Tai norisi tą išlaikyti, bet manau, kad dabartiniam darbe tą turiu. Kopti visą laiką norisi ir kuo aukščiau, ir kuo greičiau, bet aš suprantu, kad prie kiekvieno tolimesnio laiptelio atsiranda papildomas poreikis žinių ir bagažo, ir tu turi jį susikaupti, kad galėtum papulti į kitą lygį. Tai tą reikia suvokti ir tą reikia nuosekliai vykdyti ir mokytis, kad galėtum kilti.
O apie profesinės dar svajonės, iš tikrųjų labai daug esu nudirbusi Baltijos šalyse, tai man labai didžiulis interesas ir noras yra eiti į platesnius vandenis visą laiką, į kitas šalis ir atsirakinti naujus regionus, susipažinti su tų regionų nekilnojamo turto tendencijomis ir atlikti tenais kažką. Ar dabar jau žinai, kuriuose regionuose NT būtų labai įdomu ir vat norėtum tenais padirbėti? Yra svajonių regionai ir yra racionalus įmanomi regionai. Tai svajonių regionai tai galėtų būti ir Šveicarija, ir Balis, ir nežinau, gali tęsti ir tęsti tą sąrašą. Ar iš racionalios pusės dažniausiai tikėtina, kad kadangi mes dabar jau darom savo veiklą Baltijos šalyse, tai kažkur aplinkui, į Lenkiją, į Skandinaviją, aplink Baltijos jūrą judėtum. Žiūrint ir grįžtant su svajonėmis į Baltijos šalis ir ypač į Lietuvą, į Vilnių, į kitus didžiuosius miestus. Aš vis tiek, kiek matau, dažniausiai, kurie dabar statomi, ypač komerciniai NT, yra vis tiek dangoraižiai, arba bent jau aukštesni pastatai, tie, ar ne, ir visą laiką yra ta diskusija, ar reikia mūsų tiems seniems miestams, kurie gražų savo senamiesčių, na, juos ten taip pat su tais dangoraižiais apstatyti aplinkui. Kokia tavo nuomonė yra šiuo klausimu? Gal reikia, nežinau, geriau iš senų pastatų, kurie nebeveikia, padaryti gerus komercinius NT, ar visgi neapsimoka? O čia toksai daugialypis klausimas. Visų pirma, tikriausiai žmogui, kuris nedirba su komerciniu nekilnojamu turtu, tai komercinis NT yra prilygsta ofisams arba biurų pastatams, ar ne, tai nėra vien tik tai. Komercinis NT yra ir logistikos centrai, ir prekybos centrai, viešbučiai tie patys, darželiai, mokyklos, labai daug įvairios infrastruktūros, lygiai taip pat infrastruktūros objektai irgi gali priskirti būti prie nekilnojamo turto. Tai iš tikrųjų ta infrastruktūra ir ta sąvoka yra labai plati. Kalbant apie dangoraižius ir apie biurų pastatus, jeigu yra poreikis, tai bus ir pasiūla. Aš manau, kad biurų segmentas galbūt šiek tiek dabar yra sustojęs, bet paskutinius 10 metų augo labai sparčiai. Turėjom iš tikrųjų prieš pandemiją labai daug paslaugų centrų ateinančių į Vilnių ir tuo labai džiaugiamės ir tai sukūrė papildomų darbo vietų, tai dėl to atsirado ir tie papildomi dangoraižiai. Šiaip mano asmeninė nuomonė, tai man patinka kontrastas. Vilniaus senamiestis versus tas centrinis verslo rajonas Konstitucijos prospekte, nes tai sudaro kontrastą ir man tai yra gražu, kaip žmogui. Bet aš pritariu ir tau, kad tikrai turime dar tų pastatų, kurie yra ir senamiesti, ir ne tik senamiesti, bet yra seniai apleisti, tai juos sutvarkyti ir suremontuoti tikrai reiktų ir prikelti tam naujam gyvenimui. Man atrodo, tai visai gerai daro naujamiestis su senais kurdamas loftus, man atrodo, su senais fabrikais, ypač ką matėm su Cyber City, taip vadinasi dabar, ar ne? Tai irgi, kas ten anksčiau buvo ir kaip dabar atrodo, man atrodo, na, yra vis tiek tas kontrastas ir galime atnaujinti ir tuos senesnius rajonus. Šiek tiek pavardinai būtent tą komercinį nekilnojamą turtą, su kuo yra sunkiausiai dirbti, ar, vat, kaip sakėjim, mokyklom, ar logistiniais, ar, nežinau, gal visai sunku dirbti su tais biuro patalpom. Iš turto valdytojo perspektyvos, ar ofisai, ar logistika, ar prekyba tikriausiai per daug skirtumo nėra, dėl to, kad ten turi kontraktus, nuomos sutartį su nuomininkais ir jie moka nuomą. Su viešbučiais yra tam tikra skirtinga specifika, nes dažniausiai viešbučio operatoriai nesirašo nuomos sutarčių, jie nori tokių operacijos arba valdymo sutarčių. Tai reiškia, kad tu kaip nekilnojamo turto savininkas, kaip to viešbučio savininkas, turėsi dalytis ir riziką su operatoriumi. Ir jeigu jis uždirbs ir viešbutis bus sėkmingas, tu gausi savo nuomos pajamas arba tam tikrą procentą nuo pajamų. Jeigu tas viešbutis bus nesėkmingas, nieko neuždirbsi. Tai turi tokią operacinę riziką, tai dėl to ne visi fondai į tai žiūri ir tokius objektus perka, bet didieji valdytojai, pasauliniai, BlackRock'ai, Amundi, kurie valdo jardinius ir triliardinius fondus, tam tikrą procentą viešbučių vis tiek pasilieka savo portfeliuose dėl rizikos diversifikacijos. Mes dar pokalbį pratęsime, dabar trumpą pertraukėlę.
ką tu? Grįžtame į studiją, mėly žinių radijo klausytojai, čia laida Ką tu, ir mes su Gabriele iš tikrųjų daug kalbamės apie nekilnojamąjį turtą ir apie investicijas ir apie, na, žmogiškus dalykus, kaip pavyzdžiui, ar Vilniui reikia daugiau dangoraižio ar ne. Tai visa tai pirmoje laidos dalyje, na, per pertraukėlę Gabrielė su manim pasidalino ir tikiuosi dabar pasidalins ir su klausytojais, kad jinai dar ir padeda kitiems suprasti ir susigaudyti nekilnojamam turite ir apskritai investicijos ir panašiai, rašai blogą. Taip. Apie ką jis ir kam jis skirtas? Tai vadinasi Water and Concrete, jis yra mano linketino paskyroje, visi galite nueiti ir subscribinti ir gausite naujienlaikraščius. Apie ką jisai? Kai buvau praktikantė ir kai pradėjau savo nekilnojamo turto karjerą, tikrai mano kolegos prie manęs nesėdėjo ir už rankos nelaikė, ir tą informaciją reikėjo susirasti pačiam ir suprasti, kiek tų segmentų yra, kur jie yra, kokios yra gražos, kokie yra variantai. Nu, tikrai tom nekilnojamam turte tikrai gali pasiklysti. Tai dabar, kai jau žinau ir galiu nupiešti visą vaizdą ir sudėlioti visą puzlę, norisi tomis žiniomis pasidalinti, tai... Žiūrint, kaip man sekasi su mano laiku ir su darbais, stengiuosi ketvirtį vieną kartą parašyti kokį nors straipsnį ir įdėti į tą naują laikraštį. Tai dabar yra išėjęs pats jau gal kokie 5 ar 6. Prasidėjo nuo Real Estate ABC, nekilnojamo turto ABC, kur yra visi segmentai, galite pasižiūrėti ir suprasti visą paveikslą, o tada jau kiekvienas sekantis straipsnis yra kažkokia tai tam tikra potėme ar apie tam tikrą nekilnojamo turto segmentą, ar dabar išėjęs irgi panonsuosiu ofisų istoriją per paskutinį 1000-metį, tai va sugalvoju įvairią temą ir ją parašau. Ar sunku rašyti, ar tai tau natūraliai ateina, kaip vat, tavo santykis su na, tai vis tiek yra kūrybiška veikla, ar ne? Negali sakyti, kad rašymas yra toks, nežinau, sėdi prie kompiuterio ir automatiškai. Ne, vis tiek tai yra kūrybinė veikla. Kaip tavo santykis su tuo? Iš tikrųjų, kai pradėjau, atrodė, kad bus sunku, bet kuo toliau, tai tuo lengvėja. Ir tas rašymas sklandėja ir tu žinai, kad tu nori pasakyti ir sudėlioji pagrindinės mintis ir tada tiesiog išplėti pagal tai, kiek nori parašyti tu ant apimti ar apimties dydį. Tai iš tikrųjų lengvai, bet aš galvoju, kad mano darbo specifikoje šiaip istoriškai yra 50% analitikos, kur tu sėdi prie Excelio, skaičiuoji skaičius, rašai pasiūlymus, dėlioji derybų strategijas ir taip toliau. Kita dalis yra bendravimas su žmonėmis. Derybos, susitikimai, susipažinimai, verslo vystymai ir taip toliau. Tai man pačiai asmeniškai labai malonu, kad yra toksai pasiskirstimas, nes kai pavargsti nuo žmonių, o žmonės kartais vargina, tada gali prisėsti daugiau prie skaičių, o kai skaičiai atsibosto, gali vėl grįžti daugiau prie žmonių. Tai tas balansas labai smagus. O tas rašymas toksai papildoma razina, kur gali galbūt šiek tiek atsipalaiduoti ir pasidalinti jau to, ką žinai. Šiek tiek pradėjom kalbėti apie tavo tą atsipalaidavimą, pailsėjimą, tai kaip tu leidi savo laisvalaikį, kad ir kiek ten jo turi ir jo yra, bet kaip mėgsti leisti tą laisvalaikį, kokiom veiklom užsiėmė, gal tiesiog, nežinau, guli ant sofos ir žiūri televizorių. Būna visaip, kai po labai stresiškų dienų, tai gal norisi tiesiog prasiblaškyti ir galbūt ir televizorių pasižiūrėti, bet šiaip savaitės bėgi visą laiką sportuoju, bent 3 kartus per savaitę, po kokias 2 valandas, tai čia ir streso nuėmimui, ir šiaip pasportavimui. Ir aišku, laikas su draugais ir į kinas, bėgiojimas, pasivaikščiojimai, kelionės, knygų skaitimas. Dabar paskutiniu metu atsirado labai daug vyno degustacijų, galvoju, gal reikia nueiti jau į somelie kursus. Įvairūs dalykai. Keletas patarimų, nežinau, visiškai studentams, kurie galbūt netgi irgi mokosi tam pačiam tavo universitete, kurį baigėjai, ar, nežinau, kažkas, kas su ekonomika pradėjo dirbti, arba su to pačiu nekilnojamu turtu. Kaip įsitvirtinti toje vat, srityje ir kaip, ką žinoti ir kokių klaidų nedaryti? Mano nuomonė, geriausias kelias tai pradėti nuo konsultacijų bendrovės. Ar nekilnojamam turte, ar kitose segmentuose, tu įsidarbinęs tokioje bendrovėje, gauni didžiulį kiekį skirtingų klientų, susipažįsti su jų strategijomis, su pagrindiniais jų darbuotojais, ir nesvarbu, kokią poziciją užimi, tu turi prieigą prie tam tikrų kontaktų ir ekspertiškumo bazės. Ir jeigu ta konsultacijų bendrovė dar yra viena iš didžiausių tome segmente, nebūtinai nekilnojamam turte,
tai tu gauni ekspertiškumą ir profesionalumą iš savo vyresnių kolegų. Tai visą tą susirinkęs, tada jau gali, manau, kad startuoti su labai geru profesiniu keliu ir labai greitai ir sparčiai žingsniais užaugti. Ačiū, Gabriele, kad tu atvykai į Žinių radijo studiją ir pasidalinai nekilnojamojo turto pasauliu. Ačiū visiems, kurie mūsų klausėsi. Čia buvo laida Ką tu. Prie mikrofono buvo aš ir Tautė. Ir linkiu visiems gražaus vakaro. Ką tu?